Sveiki. Gavau tokį klausimą. Sako, mokausi groti iš tabulatūros, bet neskamba. Spaudžiu tuos skaičiukus, kurie parašyta, bet neskamba. Patikrinau, tas žmogus kitas spaudžia taip pat, bet jam skamba. Kame reikalas? Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Aš pasiėmęs tą tabulatūrą, irgi pradėdamas groti, supratau, kad kažkas neskamba. Galbūt klaida, bet kodėl kitam skamba? Tada prisiminiau vieną dalyką, į kurį neatkreipiau dėmesį. Ir už tai kviečiu jūs atkreipti dėmesį, jeigu ypač prieš natas, prieš tabulatūrą yra parašyta va tokie skaičiukai ir raidės. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Ką tai nurodo? Tai nurodo gitaros derinimą. Jūs prisiminat, kad standartinis gitaros derinimas tai yra ne pirma styga E, antra B, G, D, A ir E. Pavyzdžiui, šiuo atveju matot, kad šešta styga yra parašyta raidė D. Skaičiukus, kurie bus tabulatūroje, jie visai skambės kitaip. Ir aš turiu šeštą stygą perderinti D raidę. Ir šitas derinimas gana dažnas, kadangi jūs, kaip žinote, D akordas, kada mes grojame, tai nenaudojame šeštos stygos, o norisi boso. Todėl šešta styga dažnai perderinima į R natą, o ketvirta styga irgi R, tada aš kartu išgaunu. Arba naudoju chromatinį tunerį ir kaip mato D akordas, kaip sodri skamba. Ir jeigu kūrinys parašytas D tonacijoje R, tai dažnai bus, kad šešta styga bus perderinta. Bet grojant, pavyzdžiui, šiuo atveju G akordą, ar ne, mes jau negalėsim spausti boso čia. Jis bus pasilinktas irgi per toną į penktą skirsnį, ne? Ir jau figūros bus visai kitos. Todėl prieš grodami kūrinį atkreipkite dėmesį, ypatingai, jeigu prieš jį parašyta būtent apie derinimą. Nes dažnai, jeigu standartinis derinimas naudojamas, tai nieko ir nerašo. Bet jeigu derinimas kažkoks nestandartinis, tai dažniausiai yra parašomas tiek prieš tabulatūrą, prieš kūrinius, taip ir prieš dainas. Tiek prieš tabulatūrą, prieš kūrinius dažnai yra parašoma. Paprastai, jeigu nerašoma apie derinimą, tai kūrinys grojama standartiniu derinimu. Jeigu parašoma, tai atkreipkite dėmesį, kažkas yra pakeista. Kartais naudojama trečia styga, ne solio fa dies, kartais penkta styga, ne la, o si. Taigi būna įvairių derinimų ir tam tikros grupės mėgsta ir turi savus derinimus. Ir už tai jūs galite pastebėti, kad tam tikros grupės netgi groja akordus, bet figūra stato visai kitokia negu mum įprasta. Tai būna paprasčiau pirštama ar paprasčiausiai, kad išgauti papildomų kažkokių įdomesnių garsų. Todėl atkreipkite dėmesį ir susiderinkite gitarą būtent taip, kaip parašyta, nurodyta prieš kūrinį. O kaip tai padaryti? Naudokite tuneriuką ir nustatykite chromatinį, kad nebūtų automatiškai, nes automatiškai derina dažniausiai standartinį derinimą ir būtent rodytų rodiklėlę tas raides, kurios yra parašytos. Tiek apie derinimą truputuką, o jeigu norit išmokti groti gitarą ar patobulinti savo turimas žinias, nuoroda apačioje. Knyga besimokantiems groti gitarą.